Labas vakaras, brangūs svečiai, mėly rytiškiai ir svečiai. Žinokit, pirmų ros aš, Marceliutė, išėjau iš savo studijos ir šiandien taip sumislinom, kad artėja šventės, tai nauji metai, ir sumislinom, kad vienu laiku darysim ca. Atėjai pas jūs, arčiau prie žmonių, nes laidė labai graži. Pa šiandien Marceliutė išėjo į svečius ir pas jūs visus ir pas mane atvažiavo labai gražus, išvaizdus ir labai prasingas vyriškis. Vytautas Šiškauskas! Aš galvojau, bent alytoj pabūsiu ramiai.
Це жінки з Дзукія дальше гніли. Це Дзукія мешканка з Дзукішки. Йому супросит також нікесь у Дзукішки? Цик-цик. Jei nesuprasit, tai yra galima atėlų ir skrėpnų ir normalių, jos jumėm išvers, gerai? Bet aš žinau, kad turiu tokių laikų svečiuose pas Marceliukė, aš tai nešinu žmonės ir pasipėsimės su visokių svečių ir aš neku cūkiškai. Suprasit. Jau matau, kad supranta ryto geresnės, mes geriausiai suprasit. Marceliukė, lėčiau gal. Povalgo, reikia sakyti. Povalgo, gal. Vytautai, jūs dainuojate, jeigu aš surastėjau savo, aš Vilkuga. Ačiū Jūs. Aš galvoju, kas taip švilpia, Marceliukė pasirūkė. Na, Marceliukė, švilp toliau. Aš noriu paklausyti, pas Jūs gražai dinuojat, jeigu aš tų žvaigždį turėtų, aš surastu, taigi Jūs jau pas žvaigždė. Ko gero, jau ne vienom krautuvėje neapsiperkate psichijais pakainiai. Visi Jūs pažįsta, visi Jūs matos, jėsa? Ne apie tų žvaigždį dainuoju. Ne apie trubelių. Ne apie tų žvaigždį dainuoju. Va, mano žvaigždį. Tai yra mano žvaigės ir mano spindesys. Dėl to mano kūryba ir skirta mielosios mano jums. Ar galitai nuot, ar kalbėtai? Aš nemėgstu kalbėti, nes, žinot, ką nors pasakau ne taip, paskui. Žiūrėjau, kas laikomis. Leis greičiau, nes tavo kalbėtai.
kažkaip čia aš nežinau, gal per daug stengiuosi, ne, tyliau gal. Viskas gerai. Ką? Viskas gerai. Galvos vos tyliau, nes mūsų čia tiek patalpa netokia didelė. Kaip toj kamerų ten atrodo? Vytautai, viskas gerai, jūs gražiai atrodo, tik pagal scenarijų, jūs turėtumėte šokyti visą. Aš paprašęs toliau, reina. Galima atsiliukė, viskas toliau. Vytautai, atšytės, jėstytės. Bet jūs žuvų po visko, jūs supranta dzūkiškai. O iš kur jūs kilimo atžvytautė? Iš kur jūs pats kilimo? Iš kokių kraštų lietautė? Aš žinokit, kad moteriškė nelabai viskų, žinau geografiją, žinau viskų dzūkyje. Ne, kaip moteriškė, tu labai daug žinia, bet... Bet šiaip tai aš, nu, kaip sakyti, Vilniuje užaugau. Zikras Vilnietis, ant asfalto. Jo, 3 metų plačiau atsiradau Vilniuje ir taip Vilniuje užaugau. Tai dar ties jūs jau apie tų dzūkijų nieko taip ir nežino visai. Nei to dzūkiško pasakymo nežino. Kaip aš nežinau, aš žinau, čia puikus žmonės gyvena, labai gražus, labai mėly ir labai nuoširdus. Pats jis nuoširdžiausiai dzūkijai. Tikrai taip. O tu posakiai, žinot, kitokėlį, kurie negrybai? Neuogos. Visos dzūkų mergos būtų nuogos. O vyrai, kad... Ne, šitą. Tai pas mus dar Dzūkijoje, žinokit, yra po šito euro įvedimo viskį krizė. Ir dar pas mus yra šitą. Jei neuogos ir nemes nuogos, tai dzūkų vyrai būtų grybai. Aš einu apginsiu iš karto, gerai? Apginsiu. Marceliukė daugiau taip nešneikėjo. Nešneikėjo, nes mūsų vyrai ne grybai. Grybai miške, o mes vyrai kaip turi būti. Tik mes garsiai nešnekam. Tai vyrai. Gerai, nuveikėjau apie autorai. Aš... Nuvingavo prie autorės mūsų darbas ir pradingo po jūros kalmoj ant rankoje su pogluosnių šakos kaip tarp balaus adostančio leno kad tamsia naktį man švaigždas ir vėl Aš jėtų ir visada tikėjau jas vardą savo širdį rašiau kad tamsia naktį man žvaigždas ir vėl uždegtų kad vėl pažvelgtų gerų akim atvirsti ir meilės pasakam pasakiu ir pasirinktų Ir glasnių kalbą, kas padės supras. Vyrai, kojo, negaitis kalbais. Bravo, žiūrėk. Kameros į kojas, dėkų. Šaukti ir būtėm kaip tada man susirast.
славны, и вас любил Господь Супрас. Так, Филмон. Vytau, tu kai jūs negali mėgdyti, tai tikrai viskas gerai. Svarbu mūsų visi svečiai vėsali, svarbu šypsos moteros, vyrai, jūs reikite po vykiam, po viskiam pradeda šokti. Mes po iššoksim, žinokai. Dar jūs tik tai sėskite, vėl viskai pasitsekit. Tu visi, aš noriu, tai jūs išvažuoju, žinokai, moteros, dar viskai jau. Vytau, turi noriu tik paklausti, pasiekti jūs apie tų dzūkijų, kaip iš Vilniaus krašto žmogus, tai ko gero nelabai žinau. O patie per visų visi to gyvenimo jau viskai nuvedėjo pas jūsų tokį pilnametystę ateit. O ką jums tos dzūkų moteros? Ar patinka? Aišku, jūs ypač nuovas, man gerai. Dėl tu kai nešitą? Ne, ai, čia reikia normaliai. Gerai, nu tai klausai. Žodžiu, Vytautėlė, jūs važinėjat po visų Lietuvų, po Žemaitijų, Aukštaitijų, Sūduvos kraštų ir dar atvažiavot pas mūsų dzūkių prieš naujų metų šventės. Ar tankiai važiuojat į mūsų dzūkiją? Ar daug koncertų turit, nu tai pavyzdinu su visų Lietuvų, kur daugiausiai? Aišku, Sūduvon, bet tai žmonės buvo atsiausiai, tiesa? Kai man patėjo, kai paklausė, patėjo atsako. Man taip gerai, taip namų. Tai visi dabar gali dėlėti? Ačiū labai, atsirinkau. Palauk manęs prie kiemo vartų, palauk ir niekas neišėjai. Palauk manęs prie kiemo vartų, palauk kai vakaras ateis. Ir išpildys visai sudylės, ir negyvas savo šviesas greis. Ir rūkis kelias ir iš pievų, iš tolo ras rygų kas. Suspėki sugalvoti norą, kai žvaigė gritant pamatai. Tiesi mes, nereikia žodžių, jie kyla skambančias rūks. Tiesi mes, nereikia žodžių, jie kyla skambančias rūks. Танцы шпайки спинни, и шпайки кровля по сову. И так, танцы шпайки спинни, и шпайки кровля по сову. Juodas skurda plus, bet žemės kūlį prisiplaunęs, jau įkis tarsi jo švelnus. Kylėsi mes, nereikia žodžių, jie tyla skamba čia sudrūks. Kylėsi mes, nereikia žodžių, jie tyla skamba čia sudrūks.
suprantu, jūs labai stengiatės ant tų televizorius kamerų, bet žinokit, nešilskit, kad išai šitoje laida, tai jūsų dainos bus iškirptos, jūs kad dainuojat, tik apšnekatės, rodysiu. Aš tik dėl tavęs ir stengiuosi. Aš tik dėl tavęs ir stengiuosi, kad ten į tą kamerą žiūrti, dėl tavęs. Nes mano va čia būna. Televizijos atvarkoju, bet man nieks nesakė, aš pažiūrėjau tiesiog pas jūs ir jau su jumis bendrauto į televiziją, aš jau ne kažkaip nepagalvoju, bet ir tai man sakyti, kur žiūrėti, nes kadangi ten nepadėl teko. Nežinau, kur ten žiūrėti. Žinokit, aš jam net nelaidau šitos dėcis per teriškę, sakau, nesisekit, nebus šitos televizijos negarbinį, sakau, nereikia, galvoju, viskai atsilais vyriškai, žinokit, nereikia. Dar vienu kokiu rimtų dainų ir paskui du klausimus atsakysim. Man dainas visos rimtos. O kas surašo dainuojant visus tuos žodžius gražius? Jūs pats naktimi kuriat? Ne, naktimi ne aš pats. Naktimi aš turiu ką veikti. Aš suprantu, jūs. O tai jūs pasimat kokių eilėraščių knygų ir ieško kokių razumų eilėraščių. Ar jūs turit kokių moteriškį, va, ką pas mus Dzūkijoje, mes sėdim per naktį, susirašom visokim. Šitiem dainas Cicinam ir Cicinam. Ką reiškia viešuokim Cicinam? Aš. Vytau, kaip kas jums jiems rašo žodžius iš naujo, paklausiu, kad brandinės. Aš išvažiuoju, susakysiu visokim Žiškausim. A, gerai, gerai, ne, visi darbėt. Aš atsiprašau, kad gali čia randėlį? O nesukol, bet kameros nemat. Nu, tai klaus toliau, aš neatsimenu, ką klausė. Viskas gerai, jau, tai supratau, kad jau dainas jūs pats naktimi nerašo. Rašau. Tai ką sakiau, aš turiu ką veikti. Supratau. Ir dar tiesiog, tai aš žinau, kad jūs anksčiau, kad dar buvo atsiečiasai, nu, kad ankstesni. Jūs nebuvo tikras dainininkas, jūs dirbo rimtų, gražų, ciklų darbų, kokie jūs specialybė. Jūs visai nemuzikai, jūs žinau, kad labai gražiai grojat smuiku. Jūs labai grojat labai gražiai gitarą, tiesa? Nu, kaip labai. Moteros sakė. Kas sakė? Moteros. Moteros. Jūs kaip moteros viskui žino, žinau, kad paklausiu, jos papasakoju, bet aš dar kaip noriu ir pas jūs paklausiu. Nu, dar vyrams negrojau gitarą. bet vyrai ir vyrai klausė. Bet jūs esat smuikininkas, profesionalas, daug metų muzikos? 7 metų smuiko ir 10 metų žaliukino. O... Viskas gerai, aš suprantu, kad šiandien jūs gitarui pamiršot, kad tiesa, pamiršot, bet tiesiog dainuosit. O dar tiesiog dirbo tai šiesais, rusų šiesais sunkiais, jūs nedainavot savo darbį, ar dainavot? Dainavot. Dainavot. Jau supratot ir dėl to, kad negalėsit nedainavot. Dainavo rusiškai. Rusiškai? Prilietnąją ptycą. Dar ties dar lietuviškai. Gražiaus, gražiaus padainuot. Ačiū. Visom būtų. Nereikia dar, paskui dabu šokiai į tokie visi plūs. Man šmakėti ir romantikai, labai nežiūrėjau. Labai uždėpsiu padainuoti. Uždėk. Va, atsakinė. Я люблю тебя, я люблю. Сумрус.
Сейчас.